visiems susirinkusiems į karininkų ramovę. Sveikinu visus su 22-oju Paribio festivaliu. Paribys. Labai įdomus ir gražus žodis. Jau 22 metus iš pradžių prasidėjęs tas paribys atrodo su Baltarusija, paskui nuėjęs į Latviją, paskui nuėjęs į Kiniją ir taip metai iš metų tas paribys įgauna vis kitokią prasme. Žinoma, tas žodis toks paribys tarp šeimos, tarp valstybių, tarp kaimynų. Ir dar galima labai daug įvardinti to paribio. Tai aš manau, kad vienas gausiausių šiuo metu vykstančių festivalių ir žinoma šio festivalio įkūnytojas, festivalio sumanytojas ir vadovas Alfonsas Augulis. Pasirodykit, Alfonsai, gal ne visi pažįsta, su kuo turi bendrauti. Plojimai pusę valandos mažiausiai. Ačiū visiems, ačiū visiems. Na, žinoma, buvo sustabdžiusi mus šiek tiek pandemija. Aš manau, kad paties festivalio idėja tai yra bendravimas, dalyvavimas, buvimas kartu, vienas kito pamatymas, pasidžiaugimas. Ir kiek man tenka vesti į šį renginį, aš matau, kad labai daug tų pačių veidų, ir kurie atvyksta iš renginio į renginį, iš festivalio į festivalį. Tai didžiausia dovana yra žmogaus, tai yra, kad gali bendrauti su kitu žmogumi. Taigi, ta pandemija buvo šiek tiek sustabdžiusi, bet man šiandien tikrai džiugu matyti, kad salėje netelpa dalyvių, žiūrovų skaičius, salė pilna, vadinasi, vėl mes atsigaunam, vėl mes atsigaunam, vėl mes norim bendrauti. Taigi, šiandien mus atvyko pasveikinti jūs visus Signatarų klubo prezidentė Birutė Valionytė. Aplodismentai. Visiems laba diena. Čia taip garsiai pristatė žodį paribys. Tai aš norėčiau tą paribio sąvoką truputį praplėsti taip, kaip ir turėtų būti. Praktiškai šitas paribys jūsų išvardintas, tai apima Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritoriją, o tai yra dviejų civilizacijų – europietiškos ir azijietiškos susidūrimo riba. Ir jinai niekur kitur eina, o rytiniu LDK pakraščiu. Už ką šiandieną kaunasi Ukraina? Ji kaunasi už civilizaciją europinę. Ir tai šiandien, aš manau, atsispindės čia šitame konkurse. Nenorėčiau aš jūsų šilgai kalbomis varginti, noriu tiesiog pasveikinti, kad jūs atvykot, kad jums tai įdomu, kad jums tai aktualu ir kad jūs susirinkote į šitos remontuojamus Romovės rūmus. Aš manau, kad čia bus ateity gražiau. Ir linkiu vieno dalyko, kad jūs daina lydėtų visą kitą gyvenimą visur. Ir namie, ir virtuvėje, ir koncertuose, kad jūs dainą nešiotumėtės visada savo širdyje. Ir nėra tiek svarbu, kokia kalba. Esmė yra tai, kad jūs esate ir dainuojate apie šitą žemę, kuri iš tikrųjų jungia dvi civilizacijas.
Taigi, jūs kaip atstovus šito paribio ir sveikinu, aš manau, su jums didelė ir gražia šventė, su daino šventė. Čia. Vieta, kurioje visais laikais buvo kalbama daug kalbų. Tol, kol nebuvo lietuvių kalbos bendrinės, kuri atsirado, kaip žinote, lyg ir užuomazgos pradėjo mėgstis prieš keletą amžių. Tuo tarpu čia gyvenę baltai kalbėjo savo dialektais ir keletą kalbų. Ir visi susikalbėjo. Ir aš šiandien niekaip negaliu sutikti, kad latviai tai yra paribys. Atleiskit, latviai tai yra mūsų šakniniai broliai. Negaliu sutikti, kad paribys yra Ukraina, jie taip pat yra mūsų šakniniai broliai. Aš nekalbu apie gudus, todėl supraskim vieną. Esam čia, dainuojam savo kalbą šiandieną ir dainuojam apie tą pačią žemę. O jinai vadinasi šiandien Lietuva. Sveikinu su švente. Kadangi Birutė prezidentė signatarų klubo pradėjo tokią tikrai apjungiančią grandimi to paribio festivalio, mes puikiai suprantam, kas šiandien mūsų paribį gina. Tad leiskite visiems pasakyti, kad pagerbkime Ukrainos didvyrius, kurie kovoja, kovojo ir kovos. Tylos minutė. Pagerbta. Na, norėčiau paprašyti žodį tarti, kaip jau įvardijau, festivalio sumanytoją ir vadovą Alfonsą Augulį. Ką galiu daugiau pasakyti? Iš tikrųjų, paribys, tai mes ne tik apjungiamus, bet ir žiūrėkit, yra, net ir anksčiau, jeigu tu su kaimynu gerai sugyveni, tai tas paribys yra ir nieko nereiškia. O jeigu blogai sugyveni, tai tada atsiranda paribys. Ir todėl 22 metai jau mes paribiaujam. Dar yra, tikiuos, kad nu, dar kokį 10 metų tikrai dar yra bendrausim, šauksim ir dainuosim ir uliavosim. Tad noriu palinkėti visiems skardžių balsų, nu, geros nuotaikos. Ir jeigu jau kam nors nepatiks, tai pasakykit, kad kitų metų ir kitaip darysim. Ačiū jums. Toks trumpas ir aiškus žodis. Nu kągi, verčiant puslapį po puslapio yra įstatai, prie kurių aš jau nesiliesiu. Jūs kiekvienas, darydamas paraišką, žinojot, atskaitėt ir turit jais vadovautis. Bet noriu pasakyti, kad jūsų atliekamas dainas labai griežtai stebės, labai garbinga ir profesionali komisija. Tad leiskit pristatyti, šiek tiek pats komisijos pirmininkas vėluos, bet tai taip pat, bet jį pristatysiu, Lietuvos muzikos ir teatro akademija, profesorius Tadas Šumskas, pirmininkas. Lietuvos muzikos ir teatro akademija, operos solistė, menų daktarė, švietimo akademijos vokalo pedagogė Vilhelma Mončytė.
valstybinio dainų ir šokio ansamblio solistė, Jonušo Broniaus muzikos mokyklos mokytoja ekspertė, Aušra Kiuraitė Svilaininė. Ir dar viena buvo komisijos narė, bet tiesiog vyras susirgo, tad labai atsiprašau. Tai iš trijų kaip tik tai bus labai gerai, nesusitars. Tad leiskite pradėti mūsų tą 22-ąjį Paribio festivalį. Mes jį pradėsime solistų pasirodymo. Į sceną kviečiu Antaną Kiverį. Atsiprašau. O kad niekas man nesakė? Nu tai pirmininkė. Labai atsiprašau, yra, tai čia aš tikriausia kaltas yra, kadangi nepadavėm šitą. Tai čia yra Valčiūnų vaikų darželio auklėtiniai. Ir prašom komisiją juos taip pat įvertinti, nes tai yra mūsų ateitis. Ir jūs yra, galite įsivaizduoti, Valčiūnai yra Vilniaus rajono. Ir kada man parodė sąrašą 9 tautybės, dabar tėvai, antras dalykas, kad ir visos yra, jos yra Lietuvoje, šalimais. Ne vienas nepasakė, kad jis yra toks ir toks, jis sako Lietuvos piliečiai. Prašome. Prezidente, o dabar ką jie įvertinimo komisija irgi įeina, ar ne? Čia tik tai kaip sveikinamasi žodis. Tai palaukit, jūs komisiją, prašau, užsirašyti, aš tiesiog... Užrašyta. Atleiskit. Nesusipratimai visą laiką tarp valdžios ir vedančiojo. Atsiprašau, kviečiu Valčiūnų ansamblį. Yeah.
kaip gražiai jie nusilenkia, kaip gražiai dainuoja. Aš galvoju, va tie, kurie sėdi salėje, daug žilagalvių yra. Festivalis dar mažiausiai, dar 22 metus tikrai yra kam dainuot. Va, taigi, leisim pristatyti, mes čia taip su prezidentu nepristatė, pradžiai nesusitarėm. Tai Vilniaus rajono Valčiūnų vaikų lopšelio darželio kolektyvas. Gerbiama komisija, atkreipkite dėmesį, jie sudainavo tris daineles, tai Karininkų ramovėje, Valčiūnų darželį ir Staugia vilkas pagiry. Ir muzika, ir žodžiai, tos pačios Viktorijos Avižienės. Paplokim už šios gražius darbus. Na ir tiesiog palinkėkime jiems didelės sėkmės, kad jie nepamirštų dainos, nepamirštų savo gražių tradicijų ir karts nuo karto visą laiką pasirodytų šiame festivalyje, kokie jie išaugo. Ačiū Jums! Aplodismentai, paplodismentai! Na, žinot, uždavė tokį toną, dabar visiems širpuliukai per nugaras atlikėjams, ypač ansambliams. Linkiu Jums sėkmės, linkiu sėkmės. Na, o kągi, kaip ir sakiau, šį Paribio festivalį toliau pradėsime būtent solistais. Solistų yra tų pačių, kuriuos matom metai iš metų, bet yra ir naujų šį metą. Taigi, į sceną kviečiu Antaną Kiverį. Aplodismentais pasitinkime. Stasys Šimkus žodžiai Prano Vaičiūno, kur pakužė savo notą. Ir ukrainiečių liaudies daina, žvelgiu aš į dangų. Divlius Jana Nebo. Atlieka originalo kalba. Vilnius.
Danas Kiveris. Gerbiamieji, labai prašyčiau tylos, gerbti vieni kitus, išjungti mobilius telefonus, nes jūs taip pat stovėsite scenoje ir mes negalime girdėti, vertinti, ar ne? Ačiū jums labai. Įsidėmėkim. Pristatysiu, kad pagaliau atvyko pirmininkas, profesorius Tadas Šumskas, pasirodykit. Be telefonus išjungite. Užrašo čia nebuvo, bet aš irgi labai atsiprašau, kad komisijos pirminį, komisijos nariams reikia priminti tuos dalykus. Aš turėjau tai priminti pačiai pradžiai. Žinoma, dabar visur telefonas su mumis. Į sceną kviečiu Anastaziją Vinogradovą. Latvija. Jis sudainuos ukrainiečių liaudies dainą, o į lytyvį žuravlį ir latvių liaudies dainą visi mani vėjį pytau.
Anastasija Vinogradova, Latvija. Kaip gražu, kad mes viską atliekam tų tautų kalba, tas gražias, gražias dainas. Į sceną kviečiu Valmantą Naraškevičių, Ukmergė. Stoviu aš parimus ir mūsų meilė Ukmergė. Diena. Mano pirma daina Stoviu aš parimus. Žodžiai Panovaitės Stankuvienės labai yra pamėgta lietuvių liaudės. Todėl jinai kaip liaudės daina, galima sakyti, yra. Ir šiai dienai labai aktuali, nes vyksta karas Ukrainoje. Šita daina kaip tik yra apie karius, kurie išėjo karą. Stoviu aš parimus prie rūtų darželio, kai paspaudęs ranką tyliai išėjai. Aš arom sidabru veikė rūto šalios, skendė ūkanose. Yeah.
Sakė, girdėjot? Komisijos pirmininkas leidžia dainuoti salėje, jeigu neišmuša solisto iš vėžių. Va. Olivija Kviklytė, Utenos rajonas. Pas močiutę augo muzika ir žodžiai liaudies, tu Lietuva, muzika ir žodžiai nežinomo autoriaus. Prašom.
Į sceną kviečiu Janiną Altaravičienę. Jonava. Lietuvių liaudies daina Ažuolėlį ir Grenada, žodžio Augusto Lara, muzikos įrašas. Labadiena visiems, malonu kartu bendrauti. Gražios jums šventės šiandien. Pirma mano daina Ažuolėlį, lietuvių liaudies daina. Dainuosiu šią kapelą, o ąžuolas mums lietuviams turbūt visi žinot, kad labai yra reikšmingas, nes nepinami vainikai. Dainuosiu a kapelą. Ažuolėlį, drūtas medį, kodėl nežaliuoji, kur parėjai žalios lapos, kodėl
smagiai skamba. Svetlana Čekuška. Vilniaus Baltarusių klubas Sebrina. Baltarusijos tradicinė rudens daina. Čabai ty loče, kas tu briedi? Liaudė žodžiai ir muzika a capella. Ir Baltarusijos tradicinė vestuvių daina. Maladzienkaja galiačka. Jaunas galiačka. Liaudės žodžiai ir muzika a capella. Dainuoja Svetlana Čekuška. Lietuva, muzika ir žodžiai Aušros Sedzikienės,
Begemotas, muzika Andriaus Panisevičiaus, žodžiai Dianos Kė. Vienas, vienas, du. Vienas. Thank you.
šaunu. Na ir sceną dabar kviečiu Almyra Parmaksizoglu. Nu man visą laiką taip kartoju 100 kartų, bet sudėtinga. Almyra, esi čia? Jie atliks totorių dainą Kiškyčyje, Žiemos višne, muzika Ilgis Zakirov, žodžiai Vanisa Fatuba, Fatahova ir ukrainiečių daina Černobrivcai, Tagetės, muzika Volodymyra Volmeniča ir žodžiai Mykolė Singajevskava. Gimiau Ukrainai. Mūsų namuose
Visada buvo ir totoriškių dainų. Mama turėjo nuostabi balsą, tėvas buvo armoninkas, o mano brolis, brolio žmona, ukrainietė. Tai mūsų namuose visada buvo ir totoriškų dainų, ir ukrainiečių. Ukrainiečių liaudis daina Černobrivci. Я тебе рішав на кохання.
Одна солистка и одна дуэт. Вена с дуэтом и вена... Дарвауки есть на свой дар. Альфонс тебе сказал, как дар Украины. Ну, ты видишь? А что не супер? Потом, как обдуманули, горы дар. Прошу, держались.
Dovanokit yra, kadangi darželis ir vaikai tik tai jie, tai jie nusipelnė ir padėkos, ir dovanų, ir taip toliau yra. Todėl prašom vadovę, o jums čia yra padėkos ir apdovanojas ir nuo departamento, ir nuo mūsų organizatorių. Ir šitą, prašau tekstą. Pagal jūsų šūkius. Praktiškai tiem atlikėjom, kur jūs garsiausiai bravo reikėt, tai jie ir gaus kažką. Čia mes neprieko. Dabar norėtume apdovanoti solistus, kurie padainavo gražiausias savo tautų dainas. Aišku, labai lengva vertinti, kai yra tik viena daina už gražiausią Latvijos dainą, kviečiame Anastasiją Vinogradovą. Sudėlioti visų prizų, bet taip kaip Anastasija padainavo ukrainiečių dainą, tai jūs visi iš karto supratot, kad tai yra labai reta. Aš turiu pasveikinti, bet mes jau įdavėm už Latvijos dainą, tai jau antrą diplomą pagailėjom. Bet pagalvokit. Nastabus atlikimas ukrainiečių dainos, tai yra fantastika. Toliau už baltarusų dainą mūsų tautiškai gražiai pasipuošusi gražuolė Svetlana Čepuška. Ar Svetlanos nėra, ar ateisės nors Svetlana? Palauk, gal ateisės? Ateisės. Jūs iš karto suglumino antroji baltarusių vestuvinė daina. Jinai buvo Maladzenka Palečka apie jaunąją ir tą manierą dainavimo, kai dainavo Svetlana. Jūs visi iš karto užsikišote ausis tokia ant riksmo raudos. Čia ypatinga tradicija baltarusių tautoj, kuo labiau jaunoji verkia, per mergo karytų laimingesnis gyvenimas. Todėl tokia rauda riksmas labai tiksliai, labai teikliai pagauti intonaciją ir iš tikrųjų retai kada taip meistriškai, taip balsą valdančiai su tokiu tembru išgirsti atlikėją, kuri taip gražiai padainavo tą baltarusių vestuvinę raudą dainą.
Paplokim, jei rytoj atėjo. Чернобривці насіяла мати у моїм світанковому краю, та навчила веснянки співати за святучу надію свою. Уж гражданся Україні чудейна Альміра Максіовну. Чернобривка та дика іра національної Україні чудейне. Trečia vieta, jūs, aišku, pritarsit, mes šiek tiek nusikalstam galbūt tokiai taisykliai. Ugnius Gumbelevičius, šaunuolis! Nepabijojo. Vyras pasakė mikrofoną, 1, 2, 3, graži Lietuva. Jau mes pripratom, kad praėję metai ir šie metai dar yra totorių kultūros metai. Trečioji vieta nuostabiai Almyrai ir jos fantastiškam smuikininkui, kuris jau daug metų lydė totorių kolektyvus, jų duetui. Trečioji vieta Almyra Pravislovna. Atstovas, nuostabus muzikas, daug metų mes jį pažįstame, Antanas Kiveris. Ir jums vieną lėvą vaikunko nadarį. Šeimuojame sokim, pavydėme, sokim. Na ir jūs visi supratot, kam jau atiteks pirmoji vieta. Atėjo gražiai pasipošusi, labai labai graži moteris. Sudainavo nuostabiai lietuvių liaudies dainą. Nuostabiai. Ir po to rungtyniavo su pačiu Plasido Domingo, padainavusi Granadą, toj pačioj tonacijoj kaip geriausias pasaulio tenoras. Janina Altaravičienė. Ačiū už supratimą, už nuostabų elgesį šiandien konkurso metu. Ačiū.